Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas dėl amuletų, dėl natūralių akmenų, dėl to, kad natūralūs akmenys, kurie apsigyvena pas savo šeimininkę, tai yra pas jūs ir kuriuos jūs dėvite, nešiojate, kontaktuojate, jie jums tarnautų, jie jūs saugotų, jie jūs gintų, jie būtų jums pagalbininkai ir jie veiktų pagal savo paskirtį, užtikrindami jums sėkmę. Tuo tikslu ir yra sudaryta runų formulė. Runų formulė pirmiausia yra protas ir emocijos, kurios susijungia kartu ir šitas akmens poveikis pagal pirmąją runą Ansuz, dievo Odino runą, identifikuoja jūs kaip amuletų natūralių akmenų šeimininkė ir todėl Jėra runa parodo nenutrūkstamą ryšį ir pagalbą, o runa Gėbo sandori tvirtą kartu buvimą ir ryšį vieniems su kitais, tai yra akmenims su jumis. Ritualas veiks iki 3 metų, stiprindamas akmenų poveikį ir padėdamas jums. Šis video įrašomas kaip įrodymas, todėl baigdama atsisveikinu, visko įrašinėti negaliu, apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.